Sveiki, bičiuliai. Šiuo metu esu prie ežero. Nežinau, jau kokie ketvirtą, penktą dieną pamečiu skaičių. Tai vat, ir šiame video bus ketvirta sesija. Tai ketvirta para su dugninėm. Tuo pačiu vietoje. Startinio šėrimo nedarysiu, nes jau sakau, gaudu čia bus ketvirta para. Tai gaudysiu nuo 4 valandų vakaro iki kitos dienos, gal kokia vidurdienio, kokia 12. Jau pradėsiu tikriausiai pakuotis. Tai va, pasėdėsim iš vakaro, pasėdėsim iš ryto. Nežinau, pasižiūrėsiu prognozę, jeigu nelis, užsimesiu su boiliuku dvi donkės. Per naktį paliksiu. Kaip minėjau, jeigu nelis, nes nežinau, nusipirkau signalizatorius, bet ant pakuotės gamintojas nenurodė, ar jos galim naudoti kai lyja, na, ar jie yra, kaip pasakyti, vandenį atsparus. Tai kažkaip baisu palikti, o eksperimentuoti nesinori. Sakiau, grįšiu į civilizaciją, reiks parašyti gamintojui, užklausą paklausti, ar praleidžia jie tą vandenį ar ne, ar galim naudoti per lietų. Tai va, kas čia dar, kaip ir viskas. Sėdam ir žvejojam, kaip kokiam alkoholikui, daugia dienės. Tai per audrą maišiukas prilipo prie dangtelio. Štai tokio, ant kurio buvo uždengtas, uždengti dzikūnai. Ir kapiec jam pasidarė, užduso vargšai. Vargšai dzikai užduso. Gavosi tokie skandinti, bet neskandinti. Uždusinti. Dzikai. Tada dar turiu iš praeitą kartą gyvų. Kukurūzų turiu. Konservuotų marlino. Visai neblogai pasiteisinę. Vakare nenaudosiu, gal rytoj dieną dar. Pabandysiu šiek tiek jų. Tikrai neblogas dydis. Ant kablio laikas normaliai ir, nu ir šiaip. Visai nieko. Tai va, tikrai. Pasiteisino. Traperio pasiteisino. Marlino. O Lorpio kažkodėl tai šikna. Tai vat, nežinau, keletą firmų išbandžiau. Tai vieni prie geresnių. Pašaras, kaip matot, senas. Irgi biškių gavęs vandens. Nu, bet kažkaip išgyvensim. Per audrą ten. Gerai, kad visai nenuskendo. Nu, kažko man tas pašarėlis per daug. Per daug sudrėkęs nuo lietaus, tai dadėsiu va biškelį miltų. Tokių miltelių ir va tokių miltelių. Aišku, ne visą kažkiek, dalį kokį pusę kilogramą. Nedaug va. Va šitik. Kažkiek.
pirmas dienos karšiokas prieš praplaukiant dalbajobams. Gers. Все, лауки. Ну, антрас карщокас. Ну ка, по 10-2 минутės. Кибимас труко кокес 30 гал, 20. Пора жуву успею штраукт, вискс. Проплаукя дар моторки. Į vieną galą, į kitą galą. Visur bangos. Visą pakrantę, karo čia irgi. Na jo. Da pažiūrėjusiu kokį pusvalanduką. Iki pusės 11 ir kelisis gal rytoj anksčiau dar. Dar anksčiau kokį trečią, nežinau. Kol ne viena motorkė neatsibūtus saldžiai miega lovai. Tai va. Naktį čia nelabai. Kokios perspektyvos. Amboiliukų irgi. 100 metų čia. Nežinau, ką daryti. Reiktų pasižiūrėti. Oras, nu gal ir paliksi, bet abejoju ar nelės. Liktais ir žadėjo. Abejau palikti tą gerą. Signalizatorių ant lietaus, nežinau kaip pat. Gali ir neveikti. Tai va. Labas rytas. 4 ryto. Tuoj kils saulė ir... Sėdam prie dugninio, bandysim užsimest. Nį debesėlę ant dangaus. Šokis. Gers.
Nu va, po 8.15 baigiu savo žvybą. Silpnokai, čia 4 dienas kažkaip nelabai nepasiteisina tas ilgas sėdėjimas vienoje vietoj. Galbūt tie karšiai kažkur kitur nepavyko prisikviesti. Tai va, kas čia dar? Porą tik tais karšiokų pagavau per šitą rytas vakaras sesiją. Ir daugiau tokios, nu ką žinau, stambesnės kuojas gal sakyčiau. Ai, dar pavyko pagaut kuoją, kurią jau buvau kažkada pagavęs šitoje vietoje, kuri buvo tokia kirsta lydžio. Tai žuvis, ką žinau, toliau sėkmingai gyvena, maitinasi ir gyja iš tikrųjų. Tai vat šitas žiauriai nustebina. Sugyja tas žiaurus randas pas ją ant visos, nežinau, krūtinės. Tai va taip, kas čia dar? Nežinau, viskas, dabar tikriausiai varysiu kažkur gal su plūnė pasėdėti. Tarp kokių žolių arba kokių linų, karosų, neįsivaizduoju. Tai va, nes donkė jau 4 dienas užkniso juodai. Realiai, nu, gali 2 vakarus taip pasėdėti, 2 vakarus. O po to jau, nu, kančia prasideda. Žiokia tokia, tai va. Gerai, ką, paleidžiam žuvį tradiciškai. Ir viskas. Jo, tai va, šita va, kuoja, matot, buvo perėšta lydžio, išgyveno ir aš jau ją 2 kartus pagaunu. Tikiuosi, da į 3, ir 4, ir 5. Jo, plauk iškart paleidžiu. Ir, na, porą tokių karšiukų, ką aš žinau, pasitaikė. Neblogų delninukų. Tai va. Tokie, ką aš žinau, per plaštaką irgi. Nu, pats save pasileido. Gerai, plaukit. Tiek šiam kartui, ačiū žiūrėjusiems ir susitiksime kitame video. Iki!